mačiau. Šit koro projektą naujai metai. Ei. Jo, bet mes sukursim blėt projektą. Pagalvau. Gerai, stebiausius dalykus supratau. Nu gerai, supratom. Daro projektą. E, palauk. Ir dabar pašnekė, kas kai pradžioje į kamerą. O jesli tip... Jesli tip... Tipė kočius aprarėtų. Kas yra šiam lygmenį? Daugiau nei yra niekur. Įžengia protukano sapno snapo skylė į vidų. Jūs neberasite kelio atgal. Thank you.
Thank you.